skrendu, sklendu. Gyvent visai pamiršau, turiu paukščio sparnus. Palieku namus, nebenoriu, leiskit kilt greičiau. No, nuo savęs, tokio jau pavargau. Sustok. Tu nežygis kartais iš šito namo? Aš? Nu, tai bingo. Matei? Mačiau. Ką matei? Nemoko mokykloje skaityti jūsų, ką? Agentas Tudorakė, STT. Aš nesuprantu, ko jūs norite iš manęs. Klausyk, Bernelį, mes turim informacijos, kad tu nuotraukas padirbinėjai. O šūdas. Aš labai atsiprašau, dėdė, tik nesuimkite manęs, daugiau nebus jokių padirbinėjimų, garbės žodis. Tik nesuimkite manęs, dėdė. Tu skaityki su žodžiais, koks aš tau dėdė, aš agentas, blin. Atsiprašau, dėdė, agentė, blin. Tu vienas čia su tom nuotraukom dirbi ar su kažkuo? Ne, tikrai ne vienas. Čia mano toks draugelis, Benas. Čia jisai viską padarė, aš tik truputį tas nuotraukas pašlifavau. O iš tikrųjų tai jisai viską padarė, aš tik galus. Tai kur tas Benas gyvena? Jis čia netoli, va tam name. Aha. Žinau ir kokioj mokykloj mokosi, šiaip dažniau tenais būna negu namuose. Nu ir super, va tai einam ir papasakosi tu man viską papasakosi. Labas, ką darai? Na, va, matai, ausį lipdau tavo. Tavo galvą padariau, žiūrėk, nieko, ausis gal didoka tik tai. Oho, tačiau rimtai taip, sikniuoju šitą darbą. Molio negavau, bet va sesutė įžnybavo iš launį ir atnešė man plastelino. Visai nieko, žiūrėk, visai nieko, ką čia atnešė? Aš atnešiau to pavalgyt. Pats darė. Tai kas be ko? Nusipirkau knygą kulinarijos ir iškėtų pas. Palau, piškičiam. Nu ką, nieko. Nieko toks. Velykų salos monstriukas. Sakai, mane nulipdai. Man jau reikia į mokyklą važiuot. Tai va, baigsim kavą. Aš išplausiu indus ir aš tada tave nuvešiu. Gal tu padėti indus išplauti? Ne, na ką tu? Tugi svečias. Viešnė. Reikia sakyti viešnė. O, višnė. Tu mano višnė. Aš pavėluosiu mokyklą. Važiuokim. Jo. Ir man reikia, žinai, pažiūrėti, kaip tas Leonas. O indai gal patys susiplaus? Tai aišku, susiplaus. Tai aišku, susiplaus. Šitoje, va, klausyk, gal tu nori apsikeisti porom spektaklyje? Ką man jums keistis, aš tave išsitraukiu. Gal tu su Tomu norėtum vaidinti? Nu, ką tu čia šneki, aš tave išsitraukiu ir aš tą patenkintą, nu? Nu, gerai, bet jeigu apsigalvos... Gal tu patylė, gerai, geriau vaik žodžius pasimokim per tą laiką. Direktoriau, čia toks dalykas nutiko. Kas dar nutiko? Nu, nemalonus dalykas nutiko.
Net nežinau, kaip čia viskas yra. Tai jūs visada aiškiai, tiesiai pasakot, na, kas čia dabar? Šį kartą, direktoriu, aš esu pasimetus ir nežinau net kaip pradėti kalbėti tą temą. Nu, dabar ilgai pertraukai. Paimkit kavos, pavaikščiukit, gal mintis subręs. Direktoriu, pasirodė, kad tos nuotraukos, Mildos nuotraukos yra suklastotos. Tikrai? Nuostaba. Tikrai nuostaba. Aš Mildą tikėjau. Reikia pagalvoti, kaip jos atsiprašyti. Nu, gal nepradėkim čia su tais atsiprašymais. Aš manau, kad jeigu mes nekalbėsim apie visą tai ir užmiršim tą istoriją, Milda bus tik dėkinga. O iš kur jūs žinote, kad jos tikrai suklastotos? Direktoriau, jau kas, jūs tai tikrai žinot, kaip aš rūpinosi mūsų mokyklos gerovę. Ir mano šaltiniai, patikėkit, yra patikimi. Jūsų šaltiniai patikimi. Tai gal ir Agnės straipsnis yra suklastotas? Na, nenukrypkim nuo mūsų pagrindinės esmės. Svarbiausia dabar yra surasti, kas visą tai padarė. Ir aš net nebejoju, kad čia mūsų mokinių darbas. O žinant mūsų devintokus... Gerai. Jeigu jūsų šaltiniai yra patikimi, jūs to ir užsiimkite. Tai bus jūsų prerogatyva. Puiku, ačiū už pasitikėjimą, direktoriau. Nenuvilsiu. Jūs to brožo tikrai net. Ačiū. Taigi, 20-ojo amžiaus vidurėje įvyko pats kruviniausias, žiauriausias antrasis pasaulinis karas, kurio metu žuvo 70 milijonų žmonių. Jo metu pirmą kartą žmonijos istorijoje buvo panaudotas branduolinis ginklas. Iš viso buvo įtraukta 60 valstybių, 41 valstybės teritorijoje vyko karo veiksmai, vienaip arba kitaip karo veiksmuose dalyvavo, nuo jų nukentėjo, vienas iš 70 milijardų gyventojų, kas sudaro iš viso 80% tuo metu gyvenusių mūsų planetoje. Kurios valstybės, kurios apskritai nebuvo patyrusios jokių karo veiksmų, važiuoju, kaip Didžioji Britanija, patyrė bombardavimus ir viena bomba pataikė į Big Beną. Aha, panelė Simona žino viską apie antrąjį pasaulinį karą. Apie karą gal ir ne, bet apie Big Beną. Tai norėtų daugiau sužinoti. Žino. Ką ten apie karą, apie Big Beną? Beje, Big Benas. Big Benas tai yra ne laikrodžio pavadinimas, o varpo, kuris įkeltas tame bokšte. Apie Big Beną, gerbėmėje, yra labai daug įvairiausių istorijų. Pavyzdžiui, kuomet 1949 metais ant minutinės Big Beno rodiklės nutupė paukščių būrys, laikrodis ėmė vėluoti kiek? 4,5 minutės. Panelė Simona, gal dar ką nors norėtume sužinoti apie antrąjį pasaulinį karą? Ar užteks? Juliau! Ko? Vėluoju pamoką. Palauk. Aš į pamoką vėluoju. Juliau, palauk. O tu ką, jau dirbi? Taigi to gydytojas sakė. Tiek to. Juliau, aš norėjau atsiprašyti dėl vakarą. Tau netrodo, kad tu daugiau nieko nedarai, tik atsiprašinėjai ir atsiprašinėjai. Visų šėlės. Kas yra tu toks grubus, kas yra Juliau? Nusipelnėjai. Juliau, aš norėjau pasiaiškinti dėl vakarą. O ką čia aiškintis? Nėra ką aiškintis. Juliau, aš tikrai labai blogai jaučiausi. Būk gera, nemeloka. Aš tikrai, Juliu, gulėjau lovoje ir pastai jaučiausi. Greitoji išvežė. Jokinga. Neišvežė greitoji. Aš ir nejokau jim. Aš vakraužėjus buvau. Taras yra nesakė, gėlių atnešiau. Bet tu jau turbūt buvo išvažiavusi į ligoninę.
Ar kur kitur tave tas daktariukštis išvežė? Kartą neišsituokit, kad mažai kės esu. Tai palaukit minutėlę ir jis bus mano. Man irgi iš tolo gali būti. Tai jeigu jūs neturit ką veikti, tai žiūrėkit ir mokytės, merginos. Oho, čia ta pati Lina. Ai, tai likiau legalio šaktikinis. Nu gerai. Žiūrėk, turiu eiti jau. Na, iki tada. Kas yra? Nieko, tik tai tiek, kad tavo galva šviečia. Kas mano? Galva. Na, kas kartai tave pamatau, tu kalbi telefonu, tai atrodo, lyg tavo galva šviesti. Geras bairiukas. Kuo tu vardu, linksmutė? Lina, o tu? Kazys. Geras bairis. O jeigu iš tikrųjų? Iš tikrųjų, Kazys. A, atsiprašau tave. Tai kaip suprantu, teveliai pinigų negaili tau, kad... Visada kalbi telefonu. Gerai būtų, bet vat, čia ne aš skambinu, o vis man skambinu, tai žinai. Dėmesio centras. Tai ką, panas ramybės neduoda? Nu, panašiai, tik vat, su pana skiriuosi, tai niekad nesupranta jinai. Užjaučiu. Va, čia jį vėl skambinu. O, tai tu tikrai nori su jais skirtis? Tai ne, laužas, rimtaigi. Tai dar gerai. Na, va, padėjo ragelį. Jo, pirma padėjo ragelį. Niekada nebaigdavo pirmą pokalbį. Niekada nesakyk niekada. Nu, ką tai pasakėjai? Ai, vieną kartą išgirdau tokią frazę iš filmo, tai dabar ir pasakiau jį. Čia tai geras. Jo, manau, į tavo daugiau niekada nebeskambės. Jo, gal einame valgyklą, aš nenočiau visą pertrauką prasėdėti. Jo, einam, nes mano skrandis jau ne maršo, o orkestro simfoniją groja. Klausykit, bet visai neblogą studiją lygius iš nuomojo, a? Jo, ja, švaru gražu, ne mūsų šiukšlynas. Ei, a! Nu, pura akustika nieko. Nu, zdarova, zdarova. Apsiuostyt jau? Jo, labas. Tai kuo laukit? Junkit aparatūrą, davai maikrus tikrinkitės, viskas, man jau gabalo reikia. Davai, davai, davai. Edmundai, klausyk, aš tau perizvanysiu, gerai, čia euroviziniai bairiai. Klausyk, ko iš šaloja, ką? Kas jam daro? Nesinervuok, aš turiu planą, kaip iš viso to išspaust naudos. Dai. Bet to dar tas bučinys per vaidinimą. Nugi ten tik vaidinimas, kas čia tokio? Mažiau kitus pakso, gerai? Įtikinamai vaidini. Nu taip, jis jaučiu savo vaidmenį, atsiduodu nuo širdžiai spektakliui. Atsiduodi spektakliui arba Benui? Nu gerai, patinka man tas Benas. O! Nebandyk niekam sakyti, supratai, nes aš tau sušersiu šitą skudurą. Kuo tu mane laikai? Kam aš galiu pasakyti? Tik be to, čia nepaslaptis, aš žinau. Nu tai pasilaikyk savo pati, ką tu žinai, gerai? Gerai, bet čia nepaslaptis, bet to Benas žiauriai painas bakūras. Nelys, gerai. Skelk to... pasaulį, kad tau jis patinka. Ne klasė apie tai kalbėt, gerai? Gerai. Veselė, kur eini? Ne tą kryptim pasukai, taigi tau pamoka. Agnė, jūs vakar taip ir negrįžot? Negrįžau. Truputėlį užtrukau, o paskui, žinai, labai vėlų buvo. Tai jau nusprendžiau nebegrįžti. Maža ką gali kokie banditai išpulti. Tai likau pas Robertą. Bet galėt paskambinti, aš kai jaudinus.
Na va, grįžiausiai, dabar aš turiu teisintis prieš tave, kad namo negrįžtų. Bet praneš galėjo, tikrai. Galėjau. Kitą kartą būtinai pranešiu. O bus kitų kartų? Žinau, pažiūrėsim. Bet tu gal niekam nesakyk, gerai? Aišku, nesakysiu. Čia bus tik tarp mūsų mergaičių. Na gerai, dabar iki pamoką. Mums nešalta, kai viens kitu tiki. Vakaro tyla dar kart bando apsimes nekalta. Mano laukime auga jausmas, purpurinė žaluma, rūtenio ryta. Okei. Nu, nežinau, nu, šitas variantas gal geriausias. Bet priedainį vis tiek reikia iš to kito kirpti. Nu, ką tu čia peizuliai dabar? Viskas čia gerai. Ramiai, ramiai, bachūras, okei? Garsistas Romka, specialistas didelis, čia viską patiunins, kaip sakant, papimpins, galėsim į radį iškardėti. Nu ką, hebra. Džiaugiuosi, kad protelis grįžo, tamstai. Dabar sutartį pasirašysim normalią, galėsim pradėti dirbti kaip žmonės. Ir žinai, kas bus, jeigu nepasirašysim. Okei, hebra, kūrybinės sėkmės, kaip sakant, laikykit kardaną. Iš šiukšlės paskui nepamirškit susirink, kad nepavirstų šita studija į jūsų žiurkių skylę. Jūs net neįsivaizduojat, kaip aš noriu šitam bišu snukį išmalt. Baig, nusiramink, ašgi turiu sumanimą. Kokį? Žinau, kaip jam apkarpyti sparnus. Pasitikėk manim. Valgit noriu, galvoju, kokį kebabą susileisiu. O galima ir man? Žinoma, didesnis bizniukas kebabiniai. Klausyk, o ko vienas eivi? Gal, pavyzdžiui, nesusimona? Nu kaip, aš vienas ir jau, aš taip niekam nesikil patais. Bet jūs kartu, taip? Nu ką aš žinau. Mes susimona tik mokyklai daugiau bendravim. Gal tu drąsesnis būk? Nu, aš nežinau, ką įmasto. Gi nesisūlius. Žinai, aš ką tik girdėjau, kad tu jai žiauriai pati. Į tu taip sakė? Jo, geras, ne? Džiaugiesi dabar? Apšalęs turbūt. Pasik, tai einam tu kebabų? Ne, aš pagalvoju, vis tiek mama sočius pietus gamina, tai pakintėsiu. Mama. Gerai. Ką? Iki. A, iki. Aš net nežinau, kaip pradėti. Suprantu, norite manęs kuo greičiau atsikratyti. Tik nežinote, kaip išmesti iš darbo? Ne, ne, tikrai ne. Aš nekalta, bet aš įrodyti to negaliu. Žinau. Todėl kaip tik atvirkščiai, aš noriu jūs atsiprašyti. Milda, paaiškėjau, kad tos nuotraukos yra padirbtos. Aš net nežinau, kaip pradėti. Suprantu, norite manęs kuo greičiau atsikratyti. Tik nežinote, kaip išmesti iš darbo? Ne, ne, tikrai ne. Aš nekalta, bet aš įrodyti to negaliu. Žinau. Todėl kaip tik atvirkščiai, aš noriu jūs atsiprašyti. Milda, paaiškėjau, kad tos nuotraukos yra padirbtos. Na, pagaliau. Todėl aš prašau atleidimo. Na, tikrai, man nemalonu, kad aš galėjau taip apie jūs pagalvoti. Bet tikrai tos nuotraukos buvo tokios tikros. Man ir į galvą netėjo mintis, kad su šiuolaikinės technikos galimybėmis šitaip galima jas suklastoti.
Iš tikrųjų, ten labai profesionaliai padirbta ir iš pirmo žvilgsnio nieko nesuprasi. Pagaliau pasiaiškinau, jūs nekalta ir man labai nejauku, kad aš apie jūs galėjau šitai pagalvoti. Tik jūs, respektabili moteris, tikrai negalėtumėt dalyvauti erotinėje fotosesijoje. Jūs atleiskit man. Aš, Milda, irgi labai apgailestauju. Nieko tokio. Aš tikrai džiaugiuosi, kad išaiškėjo tas šmeištas. O tai ką, suprantu, galiu toliau dirbti? Žinoma, jūs tikrai užmirškit visą tai. Na, žiūrėjau, tokiai vėjai. Jo. O beje, kieno tai damas? Kaip tik Severi dabar aiškinasi. Viso. Milda, galiu jūs minutėlį? Žinoma, Severin. Aš dėl tų nuotraukų. Na, žinot, jeigu atvirai, aš tikrai netikėjau, kad ten jūs, bet suprantat, mano pareigos diktuoja toną. Sakykim. Bet aš iš karto pastebėjau, kad ten figūra ne jūsų, dailesnės moteris. Na, žinoma, dailesnės, pastebėjus. Nemanau, pastabumas jums padėjo šį kartą. Ką jūs norite tuo pasakyti? O, tą ir noriu pasakyti, kad jūs išvaduota iš šitos pornografinės istorijos ir ačiū Dievui. Bet kaip, nesupratau, kodėl? Klausinėt galėsit savo gelbėtojo, nežinau, ant žirgo ar kuo jis ten jodinėja. O, tai va, galėsite padėkoti savo gelbėtojui Eligijui. Eligijui? Iš kur jisai? Aš nesvarbu iš kur, nesvarbu kaip. At, man įdomu, kaip jis sužinojo visą tai. Tai va, žodžiu, turite užtarėją ir jis tikrai dėl jūsų labai pasistengė. Bet tai lygis. Taip, taip, pasikartosiu, tam žmogui turi būti labai dėkinga. Žinau, Mariam, ir man nepatinka, kas čia darosi. Klausyk, tu sakai, kažką sugalvojai. Jo, sugalvojau. Turiu tokį planelį. Susireikės vienos panos. Okei. Okay. Na ką, pabandom gal ant kojų atsistoti. Pabandom. Neskubėk atsargiai. Aha. Truputėlį svaigsta man galva. Turbūt? Nu, palsėk ir bandom atsistoti. Na? O. O. Gerai. Einam iki kriauklės. Daktare, man vėl košmarai vaidenas.